Dar jau per tuos pusantrų metų, kiek tavęs nebuvo, regis geros nuotaikos ir optimizmo tikrai nepraradai. Ne, yra malonu grįžti, nes tiek aš pažįstu daug krepšininkų, su kuriais anksčiau žaidžiau. Vis tiek sava, galim sakyti, komanda. Ir taip, linksmi žmonės. Kaip jau tiesi po pirmos treniruotės, teko sportuoti anksčiau, nepavargai, neuždusai? Ne, tai žinai, vis tiek, nes baigia sezonas kažkiek pailsi, o paskui pradedi sportuoti individualiai. Ten fiziškai kartais to nepamėtyt, nu nebuvo labai taip sunkiai. Gal tik šiandien gal tokia įvadinė treniruotė buvo, dėl to taip gal trumpesnė buvo, nebuvo. Kas lėmė, Dariau, kad vėlgi po pusantrų metų, po vieną sezoną pertraukas vėlgi grįžti į tenos įventus komandą? Ai, matot, mas mane tokia stacija buvo, aš ten laukiau dar pasiūlymo iš buvusio klubo. Tai kai šiol dar laukiau, bet tai tenais pasirašė su vienu ispanu. Tai ir man kaip ir vietos ten nebuvo, tai paskui mano Urbanas, ten suderinau šiokios tokias ten sąlygas, nutariau pasirašyti, nebenorėjau laukti. Ten galėjau, aišku, laukti, nes iki rugsėjo, tenais ten vidurį ar pabaigos, bet nutariau šį sezoną dar pažaisti LKL. Praėjus sezonas, šiek tiek grįžtant, vėl turbūt to buvo vienas prasčiausių per visą karjerą, nes statistika smuko bent jau turbūt kokius tris kartus. Nu, va, kas nutiko? Tai aš tenais, žinot, kaip kai išvažiuoju į užsienį, tenais mane, nu aš nebuvau tenais pagrindinis krepšininkas, aš ten, galim sakyti, mane paėmė kaip atsarginį. Tai, nu, žinot, tenais daug kas lemia tenais to statistiką, tai ten nuo trenerio priklauso, nuo komandos priklauso, ten kokius treneris tau liepia užduotis daryti, nežinau. Kita vertus, ko gero, turėjai nemažai laiko poilsį į vasarą, ar nespėjai atsigauti ir jau turbūt senai tiek laiko neturėjai laisvą? Jo, mes ten Ispanijoje nepatekom pliofus, tai anksčiau grįžau į Lietuvą, tai spėjau ir poilsėti, ir buvo laiko poilsėti. Tai... Dar jau grįžęs į Lietuvą, buvo atvažiavęs į Uteną ir atėjęs pažiūrėti, fanai tave sutiko, na, didžiulės laimės. Kaip įsivaizduoju, kaip jie tave sutiks, kai įžengs į aikštelę su Juventus apranga? A, nu ką, nežinau, nu, kai atvažiavau, tai aišku, buvo malonu ten, kai sargaliai ten pradėjo ten skanduoti tavo vardą, o dabar, kai bus aikštelė, nu, aišku, yra malonu, bet tai mano darbas yra žaisti ir viskas, ir tiek. Žiūrint į komandą sudėti, ko gero, artėjantį sezoną tikrai minučio aikštelė nesukos ir ko gero tau yra piešiamas lyderio vaidmuo šioje komandoje ir pasirengęs simtis tos atsakomybės ir vesti į Juventus komandą į priekį? Ai, nu žinau, čia dar anksti išnekėti apie ten žaidimą, apie kažkokį lyderį. Tai kai bus jau prasidės važybos, tada jau bus viskas aiškiau. Dabar komanda yra rimta, gera, surinkta, belieka tik sportuoti ir viskas, ir tiek.